Mielas mano sūnau, man visai nesvarbu, kuo tu tapsi užaugęs. Pardavėjų, mokytojų ar lakūnų. Aš noriu, kad tu būtum geras ir doras žmogus. Būtum mylimas ir pats mokėtum mylėti. Kiekvienas tavo gyvenimo žingsnis, kiekvienas įvykis yra man pats svarbiausias. Ir visai nesvarbu, geras jis, teisingas ar nelabai. Juk gyvenime visokių žingsnių būna, kad kiekvienu momentu aš būsiu šalia ir tave palaikysiu. Ir joks svarbesnis darbas man nesutrukdys, nes man patys svarbiausi tavo gyvenimo žingsniai. Todėl aš noriu ir linkiu, kad mes ir toliau liktume draugais, paplepančiais apie viską. Apie mokyklą, apie draugus, apie pirmąją meilę, tokį gražų ir taurų jausmą, kuris vieną dieną tave aplankys. Bet iš tos meilės, nebūtinai pirmos, bet pačios gražiausios ir tikriausios, vėl viskas prasideda iš naujo.